Sveiki. 11 valandų 23 minutės pasirodė pirmi paukščiai. Liepos 9 diena, 8 etapas, Vyškov 349 km. 6 valandą ryto startavo ...267 Vilniaus klubo balandžiai, tame tarpe Moniškiai 38. Taip. Pirmas paukštis 20 metų 11:22 57. Ir 11:23:16. Jo. Na, ką galiu pasakyti. Paukščiai vėluoja, vilniečiai jau renkasi. Manau, tam įtakos turėjo ir turi. Štai vintulas rodo šiaurės vakarų vėjuką, kuris panešė paukščius, ir toks šoninis, kadangi mūsų valandinė krašte, lyginant su kitų, na tai taip ir yra. Kągi, džiugu, kad du turim, laukiu kitų. Tai dar du nusileido. Einam, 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 einam. Keturi. 11 valandų 30 minučių, po 7 minučių. Ką galiu pasakyti, pirmi iš pietų pusės. Du, o trečias, ketvirtas iš rytų pusės, taip ir nuo Vilniaus. Pietryčių pusės. Penktas paukštis. Einam, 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 einam. Kas įdomu, kad visi penki pirmi paukščiai mano 20 metų šiandieną. Šeštas. Vienuolika 35. Čia kregždės signalizuoja pirmai vaikę paukštvanagį. Vaikėsi būrys kregždžių. Paukštis balandis, matau, bijo. Tai žiūrė, šita 19 metų, 6 paukščiai iš 38, iš pietryčių taip pat. Štai nusileido 7 paukštis 18 metų, 11 valandų 43 minutės.
įdomios formos. Kažkoks pro šalį. Nu, ką jūs? Balandžių laukiat? Labas. Labas. Azūtė, labas, duok bučkį. Paleidžiasi paukštis. Tai būtų 8. Aštuonioliktų metų. Aštuoni iš 38. Azūtė, labas. Šau. Azo. Prašau. Kongai. Bravo. Norit? Prašau. Mėgsta žirnis papūgos. Pasileido 9. Paukštis. Aštuonioliktų metų patinukas. Štai matom laiką. Na kągi. Tiek žinių. Renkasi sunkiai, pavieniui. Dabar bus pauzė, eisiu papietauti. Na, aš jau po pietų grįžau. Čia matau svetimas ir grįžęs paukštis. Patelė 21 metų. Pažiūrėjau laikrodį, tai jau 24 šitas grįžęs balandis, na ir svetimas. Baltas jauniklis, matau, pernai metų kažkieno atklydęs. Turime laiką 13 valandų 2 minutės. 24 paukščiai iš 38, silpnai, bet būna visko, ką darysi. Taip, pažiūrėsim laikrodį, ar nemeluoju. Taip, 24 paukščiai. Iš 38. Tai tiek, Gediminas. Visiems sveikų balandžių, geros nuotaikos, sveikatos ir gėrio. Iki kitų susitikimų, dėkui, kad žiūrėjote iki galo.